Nori išmokti groti gitarą? Beno gitaros kursai suaugusiems. Registruokis savo mieste. Nori groti gitara, atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. Viena populiariausių klasikinių melodijų. Tikiu, kad tikrai jūs ją būsite girdėję, už tai visai smagu ją pagroti ir su gitara. Taigi, melodija labai graži, bet nėra sudėtinga, kad susijungtų pirmi garsai, kad nebūtų prispaudžiam ketvirtam skirsnį, geriausiai ir ketvirtą pirštą. Jeigu jis jums labai neklauso, galite naudoti trečią ir laiko, ir tokiu būdu susijungia labai gražiai pirmi du garsai, tai ką reikia šitoje melodijoje atlikti. Ir visa įžanga turi nuvesti šitą dvietuką, ne? Kaip kažkoks ateina draugas iš toli. Artėja. Tada prispaudžiam iš karto, kaip akordą pasiruošim. 3, 2 ir 2. Pragrojam, ne? Tada susijungi, nes jeigu grosiu po vieną, nesusijungs garsai. Prispaudžiam. Toliau trys garsus iš karto, tretukas, dvietukas ir dvietukas ir sugruom iš eilės kaip arpedžio. Tada susijungia garsai, nes jeigu ruosime po vieną, melodija dings. Kartuosime. Laikau, pridedu dar. Kadangi matau kartuojimo ženklą, galiu pakartoti, toliau vieną motyvas, antras, vėlgi čia atkreipkite dėmesį. Jeigu statysite su trečiu pirštu, teks su trečiu peršokti ant ketvirtos stygos. Todėl mes galim šioje vietoje panaudoti ketvirtą pirštą. Jeigu jis klauso, tada jau pasiruošiu. Irgi neskubu atleisti, kad nebūtų garsai atskiri, jos mes tengios kiek galima labiau sujungti. Laikau pirštą. O 12 skirsnis, kol pas jūs bus du taškiukai gitarui čia arba čia, ne? Nesunku jį atrasti. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.